Kodėl tiek daug žmonių jaučiasi nelaimingi? Dauguma žmonių gyvena labai panašiai. Dirba, skuba, stengiasi daugiau uždirbti. Iš esmės tai nėra blogai. Pinigai suteikia laisvę, saugumą ir lengvumą kasdienybėje. Problema prasideda tada, kai tai tampa vieninteliu tikslu. Kai visas dėmesys nukreiptas į materiją, žmogus praranda ryšį su savimi. Jis nebegirdi savo kūno, jis nebesupranta savo emocijų, jis nebemato, kas su juo vyksta iš vidaus. Nuovargis tampa norma, stresas tampa įpročiu, kūnas tiesiog nebeišlaiko tokio tempo ir kaip pasekmė ateina ligos. Didžioji dauguma žmonių sugeba dirbti, bet nemoka pasirūpinti savimi. Sprendžia problemas išorėje, bet nesupranta, kas vyksta viduje. Žmogaus vidinis pasaulis nėra atskirtas nuo realaus gyvenimo. Tai mūsų emocijos, mūsų reakcijos, gebėjimas suprasti, kodėl gyvenime kartojasi tam tikri iššūkiai. Kai žmogus pradeda save pažinti, atsiranda aiškumas. Kai supranta, kodėl kyla tam tikros emocijos, atsiranda stabilumas. Kai supranta, kodėl ateina tam tikros situacijos, atsiranda stiprybė. Ir tada įvyksta įdomus dalykas. Gyvenimas pradeda tekėti lengviau. Sprendimai tampa tikslesni, gausa ateina be nuolatinės kovos. Pagalvojai, iš kur aš žinau? Nes visą tai jau pragyvenau ir patyriau. Tiek asmeninis, tiek dvasinis augimas visą laiką duoda didžiulę grąžą. Šiandien yra tikrai daugybė būdų ir informacijos, kaip galima būtų geriau save pažinti ir suprasti. Todėl nepatingėk ir pasidomėk. Siunčiu tau šviesos.